Labas vakaras, kviečiu žiūrėti antradienio žinių laidą. Prasidėjus šildymo sezonui malkų miškininkai jau beveik nebeturi. Bibliotekoje jaukus atminimo vakaras skirtas literatei Irenai Bradaitinei. Marijampoliečiams savo darbus pristato fotografas iš Vilkaviškio Dainius Čėpla. Malkomis kūrenantys gyventojai šiuo kuru suskubo apsirūpinti dar pavasarį, kai buvo pigiau. Dabar malkos jau pabrango apie 10%. Tačiau nors poreikis ir yra, miškininkai jau beveik nebeturi ką pasiūlyti. Šildymo sezoną paskelbus praeitą savaitę šildymą įsijungia vis daugiau įstaigų ir daugiau bučių. Na, o savo būstus šildantys patys gyventojai kūrenasi jau gerokai seniau. Ir anot miškininkų, kuru pavyzdingai pasirūpino iš anksto. Gyventojai rūpinosi pavasarį labiau malkomis, kadangi pagal pirkimą matosi, kad 90% malkų kiekių nupirko iki birželio mėnesio. Aišku, tuo metu buvo šiek tiek ir pigesnis malkos. O kurios dabar lyginus pabrangė apie 15-20%. Kubinis metras gerų vasinių skroblinių malkų miško sandylyje kainavo 133 litus 10 centų, o dabar kainuoja 145 litus ir 20 centų, tai kainų skirtumą tikrai jaučiasi. Kadangi naudodamiesi žemesnėmis kainomis gyventojai dar pavasarį išpirko beveik visą šiam sezonui skirtą medieną, dabar, kad ir brangesnių malkų paklausa yra, miškininkai sako jau nelabai ką turintys ir be pasiūlyti. Šiuo metu gerosios malkos, uosis, skroblas, ąžuolas parduotos, likę tik tais alksninių malkų truputį gyventojams ir deglinių tribulinių, kurios, aišku, neprilygsta gerosiomis malkomis savo kokybę, kaitrumą. Poreikis būtų, aišku, jis netoks, kaip buvo pavasarį, bet gyventojai skambinasi, klausiasi, norėtų tik tai tie, kad alksninių malkų dar jie šiek tiek gali įsigyti, o šitų gerų vasinių skroblinių jau urėdija neturi, kadangi likę tik tai pagal didmenininkams pagal pasirašytas sutartis. Pagal malkų pirkimą specialistas sako, galima spręsti, kad gyventojai per buvusią labai šaltą žiemą sukūreno visas atsargas. Taip pat gali būti, kad malkomis kūrenti pradeda vis daugiau žmonių. Žinomos mūsų krašto kūrėjos Irenos Bradaitinės draugai bei artimieji pagerbti ir prisiminti literatę rinkosi bibliotekoje. Čia vyko atminimo vakaras skirtas 70-osioms Irenos Bradaitinės gimimo metinėms. Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje surinktas atminimo vakaras lyg atpilda žodį eiliuotą gavau, skirtas Irenos Bradaitinės 70-osioms gimimo metinėms. Irena Bradaitinė buvo literatė Lietuvos nepriklausomų rašytojų sąjungos, medikų literatų draugijos, Marijampolės literatų klubo Sietynas narė. Deja, aktyviai kūrusi ir kultūrinėme gyvenime dalyvavusi moteris prieš metus artimuosius ir draugus paliko. Iškeliavo, aišku, palikdama savo knygas, savo eilėraščius, savo dainas ir klubą, kuriam jie atidavė tikrai nuo 99 metų šitiek laikų. Ji Marijampolėj buvo reikšminga tuo, kad čia pradirbo mokyklo internete beveik 30 metų. Jie pažinojo kaip medicinos seserį, bet kartu pažinojo ir kaip kūrėją. Jie apsilankė daugelį bibliotekų, jie pabuvojo įvairiuose vietuose su savo eilėraščiais ir dainom. Irenos Bradaitinės artimieji, draugai ir bendraminčiai prisiminė kūrėją ir jos kūrybą iš senų video įrašų, dainuodami jos dainas, skaitydami jai skirtas eiles. Ir parodė, kad Irena Bradaitinė visų ją pažinojusių atmintyje visada išliks linksma, švytinti su eilėmis ar daina lūpose. Tai buvo be galo gyvybingas žmogus, be galo darbštus, draugiškas žmogus, turėjo nepaprastai gražų braižą ir be to tai buvo pirmas žmogus iš Marijampolės, kuris buvo priimtas į Lietuvos nepriklausomųjų rašytojų sąjungą. Mums tai buvo žmogus, kurio dėka Marijampolė prasidėjo respublikiniai šventė po Rugpjūčio dangum, kuri tęsis ir dabar ir į kurią suvažiuoja dauguma klubų. Todėl Ireną pažinojom ne tik mes marijampoliečiai, jie pažinojo ir Elektrėnų literatai, ir Alytaus literatai, ir Kazlų Rūdos, Kalvarijos, Vilkaviškio bei daugelio kitų literatų klubų nariai.
Kultūros centre atidaryta vilkaviškiečio fotografo Dainiaus Šėplos paroda. Parodoje eksponuojamuose darbuose užfiksuota muzika, sustabdytos koncertų akimirkos, atlikėjų emocijos. Kultūros centro sienas papuošė svečio iš Vilkaviškio, tačiau kai buvo pristatyta vis tiek savo žmogaus suvalkiečio Dainiaus Čėplos fotografijos. Jau daug metų fotografuojantis autorius Marijampolėje savo darbus eksponuoja pirmą kartą. Marijampoliečiams pristatyta paroda, kur fotografijos autorius stengiasi užfiksuoti muziką, jos atlikėjų emocijas. Čia buvo šią vasarą tokia bendras projektas su Agatos stovykla, tai yra jaunųjų Lietuvos muzikos talentų. Surinkti visai geriausi Lietuvos talentai muzikos ir jiems įstojavo tokie kaip Veronika Polivilionienė, Andrius Kulikauskas, Remigijus Rančys, Darius Rudys ir taip toliau. Daug žymių Lietuvos kompozitorių ir muzikantų. Ir 4 dienas jie nuo ryto iki praktiškai nakties dirbo, tuo pačiu vakarais koncertavo. Ir šiaip tai vis kitam regione vyksta, o šiemet vyko Vilkaviškyje, Suvalkijoje. Ir kartu va, taip bendradarbiavom, kad darėme tokį bendrą projektą, kad pagauti jų tais emocijas, jų vidinį tą visą, pamatyti, kaip jie susikaupė, dirba ir taip toliau. Tai iš to va ir gimė šitas, tas kas kalbų dabar ant sienų Marijampolėje. Kaip ir visiems kūrėjams, iš tiesų menininkam, taip ir fotografui įdomu kitų menininkų matyti, kaip kitas menininkas dirba. Tai jų susikaupimas vidinis, tas jų vidinės tos visos emocijos ir matosi nuotraukose, kur tiesiog spinduliuoja susikaupimu ir atsidavimu muzikai. Autorius sako, kad būtent žmogus, jo išgyvenimai, jausmai ir yra pagrindinis objektyvo magnetas. Žmonės fotografas dažniausiai ir įamžina, nors neslepia, kad tai kur kas sudėtingiau nei fotografuoti, pavyzdžiui, peizažus. Daugumoje žmonės jų vidinės emocijos nesuvaidintos be abejo, kadangi žmogui negali pasakyti, kad pavaizduok ten kažkokią tai aistrą ar susižavėjimą. Nepasakysi, reikia žmogų provokuoti tam, kad jisai tą parodytų. Ir daugumoje pas mane žmonės, jų vidiniai išgyvenimai. Jeigu bandysi nufotografuoti taip, kad pastačiau nufotografuoju, tai tas bus graži, bet neįdomi nuotrauka. Reikia jį provokuoti tam, kad įvairiais būdas, nes yra ne vienas būdas, kaip provokuoti tam, kad jisai po to išreikštų tą emociją. Kartais priešingą daryti švelnumu ir dar kažkaip vilioti taip, kad agresija po to pasimatytų dar ir taip toliau. Yra įvairių būdų ir tą reikia išspausti bendravimu, viskuo. Na, o šią parodą sustabdytas jaunųjų talentų repeticijų, susikaupimo prieš ir atlikimo per koncertus akimirkas galima pamatyti kultūros centro pirmajame aukšte iki spalio 26 dienos. Marijampolės klubo Tauras sportininkai iš tarptautinių kultūrizmo ir fitneso varžybų Čekijoje grįžo su medaliais. Tarp 30 sportininkų iš 10 valstybių moterų bikinė absoliučioje kategorijoje 3 vietą iškovojo Laura Klimavičienė. Vyrų klasikinio kultūrizmo absoliučioje kategorijoje 2 vietą užėmė Marius Arlauskas. Klubui Tauras pasisekė ir Lietuvoje sportininkus ir jų trenerius pasiekusius aukštų rezultatų Europos ir pasaulio čempionatuose pagerbė šalies prezidentas. Tarp prezidentūroje apdovanotojų ir Marijampolės klubo Tauras sportininkė Margarita Haraim bei jos treneris Rinaldas Česnaitis.
Uždaroji akcinė bendrovė Eldoradas vieninteliai Marijampolės regione plieninių sienų, stogų dangų, lietaus sistemų gamintojai. O štai tokio profilio čerpės imitacija aukštos bangos ir daug tvirtesnė už kitas bendrovė Eldoradas gamina apskritai vieninteliai Lietuvoje. Žaliavas įmonė atsiveža iš Prancūzijos, todėl garantuoja kokybišką ir ilgaamžę produkciją. Dirbama švediškomis automatizuotomis staklėmis pagal švedų technologiją, o profesionalūs meistrai – greito ir kokybiško darbo garantas. Bet koks užsakymas įvykdomas per savaitę ir greičiau. Bendrovės Eldoradas produkcija gausiai naudojama ir Lietuvoje, ir už jos ribų. Įvertinkit kokybę bei profesionalumą ir jūs. Orų prognozę pristato televizijos ir interneto tiekėjas Seagate. Ši naktis bus debesuota, numatomi trumpalaikiai lietus, pūs pietvakarių krypties vėjas 2-4 metrų per sekundę. Naktį termometras rodys apie 12 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus debesuota, galimi trumpalaikiai lietus, vėjas pietvakarių krypties 3-5 metrų per sekundę. Diena oras sušils iki 14 laipsnių. Tiek naujienų paruošėme šiandieną, su jumis atsisveikinu linkėdamas jaukaus vakaro. Sudie.